Rapaparra. Labą dieną. Ką, pagaliau įsirengėm butą. Tai yra sala. Ko aš norėjau savo bute pagrindę, kad būtų sala. O prie šitos salos galima improvizuoti. Tai aš dabar šitą salą mūsų bute matau kaip mano YouTube kanalo vieną iš vietų, kur aš šnekėsiu, bazarinsiu, gal darysiu savo rungtynių apžvalgas, kaip grybauju, kaip gerai žodžiu ir panašiai. Gal podcastai prasidės prie šitos salos, nes dabar tapsiu kai tėvukas, tai žinokit, patarimų visokio daug turėsiu visko. Šiaip tai, savo butas įrengtas, vietos bus. Pripraskit, nes iš šitos vietos bus daug video. Jau dabar suplanavęs kitą video daryti apie savo kėdų. Tai bus apžiūra kėdų, turiu jau užsivežęs visus kėdukus, susirinkau, ką turiu dabar iš krepšinio kėdų. Tai viską susivežęs, padarysiu apžvalgą, galėsit pažiūrėti, kas ten gero, ką turiu. Pasakysiu, kurie patogus, o kurie šiaip dėl grožių. Pripažinsiu, yra tokie, kur nepatogus, bet tiesiog labai gražios spalvos ir todėl pasiėmiau. O dalis skambina. Paskambino, nutraukė, nežinau, kur baigiau šnekėt. Kur baigiau šnekėt, Hebra. Bet vienu žodžiu, čia bus prie šito salos, Q&A visokio. Ai, ir tikrai gavau tokių klausimų ir ne iš vieno. Ar apsimoka pradėti lankyti krepšinį vėliau, tarkim, ten 12-15 metų? Tai ką aš noriu pasakyti šitų klausimų, kad taip, lankykit krepšinį, bet įsiminkit, kad lankydami krepšinį susipažinsit su krepšinio taisyklėms, su kažkiek krepšinio ta visa virtuvė ir galės ne tik, kad žaist krepšinį, jeigu tarkim nesisek žaist, ar tarkim, nežinau, nepaims jūsų į komandą ir taip toliau, ar tarkim, jūs jau galėsit ateiti dar būti teisėjų, trenerių, vadovaut kokiai komandai ir panašiai, bet jau jūs žinosit tą visą virtuvę krepšinio. Lankymas krepšinio neapsistoja vien tik ties tuo, kad būsiu žaidėjas. Tipo, eisiu, lankysiu krepšinį ir būsiu žaidėjas. Yra daug pavyzdžių, kas ten anksčiau nuo vaikystės lango krepšinį ir patampa krepšinio tinklalapio ten žurnalistų, kiti patampa ten teisėjais, kiti patampa treneriais, kiti vadybininkais. Ir šiaip daug žinau pažįstamų ten nuo Sabonės laikų, iš kai ir Marčiulionį buvo ir VKM, kad daug išėjo ne tik, kad krepšininkais patat, bet ir aplink krepšinį sukasi. Ta prasme, nebūtina. Tai jūs galit pradėti lankyti kašį, bet nereiškia, kad būtinai turit būti krepšinį. Tas pradėjimas lankyti krepšinį ir jeigu jums patinka krepšinis, bet nesiseka jame, jūs vis tiek galit būti prie krepšinio skautai individualių įgūdžių treneris. O pavyzdžiui, ko manau dar Lietuvoj trūksta, bet auga tas yra tikrai gerų individualių įgūdžių trenerių, bet trūkumas. Jeigu paklausit manęs klausimo, ar apsimoka pradėti lankyti krepšinį, kad ir truputį vėliau ten 12, 13, 14, 15 metų. 100% taip apsimoka, nes niekada nežinai, ką tas nuėjimas į krepšinį, kokias kitas tau duris atidarys. Tai va, varykit, lankykit, darykit, negalvokit. O dabar važiuosiu į treniruotę ir jum paruošę šiandien mic'tapą. Nežinau, kaip gausis, kaip ką, bet paruošęs. Nufilmuos, užsidėsiu mikrofoną treniruočių metu. Šiandien nežaisim 5-5, kiek žinau, bus sunkesnė treniruotė, ten vietas prieš vieną ir panašiai. Žiūrėsim, kas gausis, gal nesigaus kažkas gero, bet žiūrim, važiuojam, darom. Eglė labai jaudinasi prieš kameras, nes jie. Nusilieto man. Nieko nebūžiu. Sudipau. Gerai, paruošė, prikabink, Eglė. Gerai, treniruotėj. Šiandien vėl mic'upą darau, mic'd up'ą treniruotės metu. Mačiau kažkas komentaruose rašė, kad oi, kiek mažai sportuojat, Hebra, aš negaliu filmuoti visos treniruotės, ką jūs norit, kad 1:50 būtų video visos treniruotės, taip nebus. Tai va dabar irgi mikrofoną užsidėjau, šiandien tokią treniruotę girdėjau, bus 1:1, 2:2, 3:3, tai biškį patreštokinsim, biškį duosim spaudimo jaunimui ir senimui ir lekiam, žiūrim. So now we have 1 minute, the ball drops on the floor, we stop. But we are smart, brate, we are smart. So 1 minute. Čia Vincai ir bėgi pas man. Mes skersai. Let's go! Follow me! Ball, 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 ball! What the fuck, how did you come here? No! Yeah, Jeffas atbėgo. Jeff, always on the same line. Mes keturies. Be klaidų. Čia sviedinys čia. Gaudai. Va. Va, Hebrytė, be klaidų, Hebrytė. Susikaupiam. Atsargiau su sviediniu. Kreišma, tu šiaip žiūri geras žaidės, man patinka labai. Pavargau.
Ką? Šiandien prigavo Vycka ir Dovi, kad pirko bandeles Jonavoj. Ir vaikas kažkoks parašė, ar galima jam valgyti bandeles. O šitą. Mūsų fizinio rengimo treneris labai piktas, tai turim susikaupę būti. Nes pyksta, jeigu juokiamės. Šiaip daug kas nuvertina apšilimą, bet realiai apšilimas pats pagrindinis dalykas. Nuo apšilimo priklauso visą treniruotę. Jeigu išėlė gerai, tai ir dėjimai, viskas. Taip, kad nenuvertinkit apšilimą. Apšilkit gerai prieš kiekvieną sportą. O ką tu galvoji? Čia donatina dabar filmuoja ir tiesiog į donatina. Šitą filmuok, šitas labai įdomus pratimas. Kaip gimnastas jaučiuosi. Labai bus pažiūrėti iš šono įdomu, kaip čia atrodo šitą darant. O jeigu taip... Vien tik pažiūrėjus į mūsų raumenis jau. Lengvas kaip stirna. Mato? Čiop, čiop, čiop. Įsivaizduot, reikia rungtynių metu. Kažkas prieina arčiau. Puf, patraukimas. Puf, bauda pasi. Čia Gecevičius šitą moką labai gerai daryt. Prigavo mane praeitam grai. Nuo apšilimo priklauso mūsų performances. Gerai. O šiaip gerai atrodo? Tu visą laiką labai gerai atrodo. Laukime. Toks sukūdės ant streso. No. Nors valgau du. Abūdui pabuvo su mikrofonu. Žino. Bet tu šiaip žiauriai geras treneris. Bet tai viskas kūdėja, bet rankos didėja. Tai čia bicai, bicai. Ne, ne, tai bicai, bicai. A, jo, raumenys. Čia pilvas traukia, šia didėja. Ja, tai susikaupiau. Everybody will do it twice, so one minute. Follows all the time. When you reach half court, offensive player pass ball, defender comes back, sprints. Ai, visą laiką defenderis dirba. Defender is the same for one minute. We'll do it twice, okay? Crazy, bro, you crazy. Crazy. This is a Kobe Bryant. Go, go. No, no, kill him, kill him. Totally go hard. Watch your ankles, bro. Yeah. Putik čia, mažutė. Kliko. O tik. Atei. Vau. Atrodė lengviau iš šono. O, jėtau. Čia gynyba, kai padirbsim, nieks nepraeis LKL. Nepavydžiu kitiem mūsų varžovom. Surakinsim visiškai. Jeigu ne, neapsigini lieki. Ai, galiu pasadot. Bully. Palavinsiu vis. Let's go. Ne, ne, gražiai nuo dviejų. Oi, kas čia vos neužmušė mane. Teik čia, Robi, patikrinsim. Sakai šiandien ryte, kad norėtum prieš mane. Oi! Kas stiprus čia, ką? Na! We play till 11. Losers will run. You want busy? Ir čia man, statyk užtvarą. Jė. Ble... Davai, Edimai, susikau. Kaip nervas ima, kaip nervas ima. Go. Brate, brate!
Tavo. Good job. We are the champions. King of the court. Good practice. Mesut. Yeah. Tomorrow 10:30 will be just shots and then sound. Okay. Good.